Gerai. Dabar pabandysime panagrinėti programą apie kelionę po dykumą. Dykumoje yra oazės arba miestai. Štai čia yra jų koordinatės. Tai čia eilės numeris. Reiškia, pradinio miesto, tai reiškia, nulinio. Sekančio miesto, x ir y. Ir taip toliau. Ir yra resursai. Kiekviena mieste yra kūro. Nes keliaujant svarbiausia kuras. Pradžiai mes turim 200 PM. Kuras atitinka atstumą, kurį galima nukeliauti, jį turint. Tai čia, pavyzdžiui, 250 tebūnie kilometrų. O koordinatės irgi ten, nuo kažkokio atskaitos taško kilometrais. Pradžiai reikėtų pasipaišyti, kaip atrodo išsidėstymas oazio. Tai būtų gerai pasižymėti jų kiekį, kurio nors sąrašo ilgis ir for i in range. Range duoda seką. Nuo 0 iki nurodyto skaičiaus. Neimtinai. Reiškia, čia irgi duos, jeigu n yra 6, nes 6 yra miestai, tai duos irgi 0, 1, 2, 3, 4, 5 reikšmės. Ir su jom, ką darom? Piešiam. Kaip piešiam? Go to x, i, y, i. Galim dar prašyti prieš tai up, kad nebrauktų, bet tiesiog pieštų. Ir nuėję į tą vietą padedam klecką. Dot 10 ir dar parašom, kad kelintas tai miestas. I. Jeigu norėtume parašyti daugiau informacijos, reikėtų ją kaip masyviuką geriau pateikti. Pavyzdžiui, i ir koks nors x, i, y, i. Reiškia, dabar pateiks jo numerį ir koordinates. Pabandom, gal veiks. O kaip greit, sudėlioja. Nu va, matom. Nulinis tokios koordinatės, pirmas tokios, antras čia, trečias čia, ketvirtas, penktas. Gerai. O dabar reikėtų bandyti keliauti. Ir keliaujant reikia galvoti. Vėl prieš keliaujant reikia ateiti patį pradinį tašką. Nulinį. Arba taip. Tada galim nuleisti pieštuką, kad pieštų maršrutą. Ir ką, ir keliaut galim bandyti. Tiesiog irgi kartojimą darom. Ir tame kartojime, biškį čia sumažinti galim. Galim sugrupuoti, kad čia mums tilptų daugiau. Logika ta pati, kad reikia nueiti kiekvieną koordinatę. Čia paliksim tik i. Kiekvieną miestą eiti. Eik. Jis jau dabar buvo tiesi pradinį, tai eisim vėliau. Ir dabar reikia paimti, jame esantį kurą. Kuras lygu užsipilti. Kuras plus plus. Reiškia, pasipildom kuro ir žiūrim, ar mums užteks nueiti iki sekančio miesto. O kaip sužinot atstumą iki sekančio miesto? Ogi pagal Pitagorą. Taip. Žiūrėkit, kaip lengvai. Gerai. Reikia sužinot skirtumą y, dy ir dx lygu xi minus xi plus 1. Reiškia, sekantis miestas. Tai jų atstumas x, jų atstumas y, dy didžioji. Taip. Ir Pitagoras sako, taip, atstumas, tai būnė, bus a lygu dx kvadratu, kvadratu, pitone reikia dvi žvaigždutės rašyti, plus dy kvadratu. Ir ištraukti šaknį galima dviem būdais, arba sqrt komanda, bet jai reikia importuoti matematikos modulį, arba tiesiog pakelti pusę laipsnio, tai bus tas pats, kas šaknies traukimas. Valio, ir čia mes turim atstumą. Dar būtų gražu jį suapvalinti. Nes kitaip jis ten daug skaičių pakaldelį rodo, tai neįdomu. Štai. Ir tą atstumą galim palyginti, ar jam užteks turimo kuro. If a yra mažiau negu kuras, tada galim eiti iki sekančio. Sekantis yra i plus 1. Taip. Tai ką mes dabar darom? Pradžiai būdami nuliniam taške, pažiūrėsim, ar galim eiti iki pirmo taško.
Ir jeigu galim, tada einam ir nuėję ką padarom. Visų pirma, nuėję reikia, taip sakant, sudegint kurą. Kad žinotų kuras, kad jis sudegė. Kuras lygu kuras minus atstumas. O tada galim vėl parašyti trumpą informaciją, kad mes atkeliavom į kitos vietos. Kaip čia dabar jie parašyti? Gal taip reikėtų. Toje vietoje, kur mes susižinojom atstumą iki sekančio, mes dar parašom right šiek tiek informacijos, kad tai yra ta koordinatė ir tas miestas ir kad mes dabar turim tiek kuras ir toks yra atstumas. Pavadins ilgesnių žodžių, bus lengviau suprasti. Taip, nu pabandom. Taip, nupiešę. Pažiūrėsim, kas čia per klaida. Aha, klaida. Tai galima pažiūrėti, okei, smagu, kad klaida. Čia išsamesnis pranešimas, kurioje vietoje jinai nutiko. Nutiko 27 eilutėje. Mūsų modelių pavadintas failas dar neišsaugotas. Tai ta proga, eilutės galima įsijungti, išsijungti va čia. Aš jau pažymėjau, kad šitoj eilutėj bandžiau rašyti iš karto daug kintamųjų, jų nesupakavęs į sąrašą. Jis taip kitaip nemoka. Taip, davai išsaugom tą failą. Ctrl S, kelionė per dykumą. Ir dabar paleidžiam. Taip, o, visiems kažkas nepatiko, smagu. O, labai gerai, šitą užmiršau. List index out of range. Reiškia, kad sąrašo indeksas yra kažkur už ribų. Pas mus sąraše yra 6 elementai, kurių paskutinis numeris yra 5, bet mes skaičiuodami dar naudojam i plus 1. Tai kai būsime paskutiniam taške ir norėsime kažką daryti, jis skaičiuot sekantį tašką, jis ieškos numerio 6, kurio nėra. Tiesiog mums užtenka čia parašyti, kad peržengtų tik tais visus iki paskutinio taškus, nes paskutinis bus natūraliai sujungtas su prieš paskutiniu. Pabandom dar kartą. Štai kaip baisiai atrodo. Gerai, čia rašo, kiek turim kuro, koks atstumas. Matom, kad pakanka nueiti. Aha, kažkaip tai antrą praleido, bet viskas suveikė. Kažkas čia per daug gerai. Taip. Einam pasiaiškinti, kaip taip gavosi. Nes, pas mus nepadaryta, kad ciklas nutrūktų, jeigu kažkas nesiseka. Mes tiesiog žiūrim, ar galim nueiti į sekantį punktą. Ir jeigu galim einam, jeigu ne, tai kažkaip teleportuojasi. Negerai. Reikia else, kad parašytų, kad basta. Reiškia, kelionės pabaiga, jeigu nebėra kuro. Taip. Dar reikėtų biškį paeiti šoną, kitaip jis rašys ant viršaus. Kaip čia padaryti? Forward. Tarkim 20, right basta. Ir tada, kai prašom basta, reikia nutraukti viską. Break. Ciklas reiškia kelionės pabaiga. Taip, ir čia matomai dar daugiau reikia iš šono paeiti, matau. Paėjo ir baigėsi kuras. Kodėl baigėsi, tai jau sužinosim. Right. Gerai, parašysim viršui. Left. 9. VD. VD reiškia forward sutrumpinimas. Ir dabar turim basta. Taip. Kuro turim tiek, o atstumas yra 112 ir nebegalim nueiti iki antro. Tai duodam čia daugiau kuro pasipildyti. Tada jis dar biškį pakeliaus. Labai nedaug reikia, tik 4 ar 5 reiškia kem 5. Sen basta. Trečias kažkur toli.
Nu, galim dabar pastumdyti. Trečią, pavyzdžiui, padėti žemiau kur nors. Ir tada vėl galėsim peržiūrėti. Taip. Trečias Y'as yra šitas. Minus, tarkim, ne, mums tai esmė. Y'as 100. Nulinis. A, taip, trečias pagal tą skaičiavimą, atsiprašau. Tebūnie 20. Tebūnie. Gal ir užteks. Taip, 20, 20, nu, tebūnie 10. O, nu, iki trečio dajo, gerai. Ir paskui jau pritrūko, taip jam ir reikia. Galim pabandyti čia irgi daugiau duoti, jeigu norim, ir tada vėl nukeliautų dar toliau. Tai čia, kaip sakant, kiek mes esam gailestingi mūsų keliauninkui. Valio, pasiekė. Finišą. Ir dabar mes to lango negalim niekaip keitalioti, nes pabaigoje nėra main loop. Reiškia, nėra naudotojo sąsajos reagavimo į tą sąsają. O dabar jau turėtų leisti nešioti, uždaryti. Va, galiu nešioti, gražu. Ir uždaryti galiu. Jau neblogai. Dabar vėl pabūnam negailestingi. Čia padarom 50. Ir įsivaizduokim, kad mes visgi norim pereiti kuo daugiau, aplankyti kuo daugiau miestų. Tačiau, jeigu matom, kad neužtenka iki kažkurio miesto, tai mes jį praleidžiam pradžiai. O einam prie sekančio, kurio dar, kuris pas mus sąraše. Kur čia dar reikia biškį jam pamažinti. Čia. Aha, sustabdyti galim čia. Blablabam. Čia aš taip negražiai sustabdžiau, dėl to jis pasiskundė. Taip, mirė čia. O galėjo jis į antrą neiti, bet į trečią jam tikrai dar būtų užtekę. Tai ką daryti? Darysim ciklą cikle. Taip. Reiškia, mes sustosim tada, kai pasieksim finišą. Reiškia, pasieksim paskutinį elementą, tai yra n-1. Bet kai kuriuos mes galėsim praleisti. Kai mes skaičiuojam atstumą, tai mes dabar imam iškart iki sekančio. O dabar imdavom iki sekančio. Pagalvokim. Va čia mes galim perrinkti. For j in range. Reiškia, dabar perrinksim visus likusius taškus. Tai nuo įtojo plus vienas, reiškia, nuo sekančio iki paskutinio. Iki entojo, reiškia, pabaigos. Paskutiniausias galimas taškas yra n-tasis. Nu, ne, pats taškas yra n-1 pagal skaičiuką, nes n-6, o taškas 5. Bet range'as ima neimtinai reikšmės. Ir šitas parašymas reiškia, kai du parametrus nurodai, tai nurodo pradžią ir pabaigą. Ir pradžią nurodo imtinai, pabaigą neimtinai. Nu, taip savotiškai, bet tai bendrai gan patogu, kai vėliau daugiau naudoji. Taip, skaičiuojam tada atstumą iki kažkurio tai to tolimesnio taško iš eilės. Taip, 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 right. Čia dabar atstumas nebėra prasmės rašyti, nes neaišku, iki kurio taško bus. Ir jeigu atstumas mažiau už kuras, šitą parašymą galima būtų čia parašyti. Jeigu atstumas mažiau už kurą, tai galim eiti. Taip, bet eiti reikia iki jotojo. Taip, ir nuėjus. A, ką nuėję darysim toliau, pasakysiu. Dabar geriau palikti ėjimą išoriniam cikle, pagrindiniam, o vidiniam tiesiog surasti jotą, iki kurio galima dar nueiti. Tai surasti mes taip parašom, kad jeigu randam tinkamą, mes nutraukiam vidinį ciklą ir tada einam ir nuėję, pasakom, kad atėjom į jotai tašką. Sekantį mūsų pradžia bus čia. Ir dabar, kai į mes gaunam iš čia, mes pakeičiam ciklo aprašymą, kad jisai didėtų taip. Tai reiškia, mes nurodėm pradinį tašką ir nurodėm, kada baigsis. O dėjimas vyks čia. Pabandom paleisti.